Andrius Mikutavičius. Dekretą pasirašo Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Aš jį turiu profesionalų klausimą. Nes tada buvo pirmo diena. Tai kažkaip mėginam pridėti. Aš trukau, kad jo, bet aš jį patarčiau. Gerai. Na, aš tikiuosi, kad nedarbo dabar. Tai čia pabūsite? Aš tik jau stengsiu. Nes tokia yra. Jo. Tai prašau. Pak. Kaip išdėjome, taip ir mėginau visada su žmonės per tuos metus jaunus, kurie ne tik tai gabus, ne tik tai muzikuoja, ne tik tai dainuoja, bet taip pat dalyvauja ir pilietinės iniciatyvos ir ugdo patriotizmą. Ir manau, kad jūsų dainos tikrai padeda daug. Ne tik tai sportininkams, ne tik tai mums politikams, bet aš žinau, net ir mūsų emigrantams padeda. Kai jie sako, truputį jiems būna sunku ir kai jie galvoja apie savo tėvynę, jiems padeda visų dainos.